1, 2, aš kalbu. Tai 10 autorinių logopedės kalbos lavinimo žaidimų, kurie moko taisyklingai vartoti žodžių formas, derinti jas tarpusavyje ir sudaryti aiškesnius, taisyklingesnius sakinius. Rinkinyje rasite korteles su tikrais objektų paveikslėliais. Jos suskirstytos į 6 temas, pažymėtas skirtingomis spalvomis. Kiekvienoje kortelėje objektai pateikiami po 1 ir po 2. Kas turi vieną lovą? Aš turiu vieną lovą. Todėl vaikas žaisdamas mokosi skirti vienaskaitą ir daugiskaitą, derinti daiktavardžius su skaitvardžiais, o sakinius palaipsniui plėsti papildomais žodžiais. Kas turi vieną kūdikio vežimėlį? 2 laikrodžiai ir 1 kūdikio vežimėlį. Priklausomai nuo žaidimo taisyklių, kortelės naudojamas vis kitaip. Jas reikia rasti, įvardinti, jungti kaip domino, dėti į seką, pirkti, parduoti ir pagal jas kurti įvairius sakinius. Taip vaikas ne tik plečia žodyną, bet ir mokosi vartoti žodžius skirtinguose sakiniuose, kalbėti pilnesnėmis frazėmis, apibūdinti objektus ir pasakoti. Kartu lavėja vaiko dėmesys, atmintis ir mąstymas, stiprėja pasitikėjimas savimi. Žaidimus galima žaisti dviese arba nedidelėje grupėje iki 6 vaikų. Todėl priemonė tinka ir namams, ir darželiui ar specialisto užsiėmimams. Taip, per žaidimą vaiko kalba auga palaipsniui, nuo pirmųjų žodžių iki vis pilnesnių ir sudėtingesnių sakinių.